pralaimėjom. Norėjosi laimėti, bet yra paprasti dalykai. Kaip sako, reikia džiaugtis, kad mes iš vis kovą darėm šiandieną. Reikia suvokti, žaidėm su Rytu. Tai kokius 7 kartus, tie mūsų 700 tūkstančių tas biudžetas ir lyginant su jais, tai kokius 7 kartus mažiau mes ten esam. Tai šiandien vyksta Utenoje ralis, Winter ralis, tai įsivaizduokit, jeigu 7 kartus mes turim mašiną, kuri važiuoja ant 10, o jie turi mašiną, kuri važiuoja ant 70. Ir mes norim juos nugalėti. Tikrai ambicijų turim pilni. Vyrai, kiekvienas iš jų, galiu galvo guldyti, kad jie to nori. Tai turi tada strateguoti kažką, galvoti, kaip čia, kur čia, ką čia padaryti, kaip tos, kaip sako, greitą mašiną įveikti šitoje trasoje. O trasa netrumpa, dar bus antros rungtynės. Tai vat sudėtinga. Ir kada mum dar pagalį kažkokį įkišą, kažkur tai ten, nežinau, ar nesusikaupęs teisėjas, ar kas jam ten, ar buvo tikrai pagal... Aš nesakau, kad buvo blogas teisėjamas. Kur įkišo pagalį? Į ratus. Į ratus mūsų mažos mašinos, kuri, taip kaip sako, nėra tokia galinga kaip ryto. Tai kažkaip tai labai liūdina, net pagal baudas, 30 baudų prieš 203. Arba 304 baudos metimai mesti prieš 24. Nesakau, Jurgis Mačiulaitis tikrai gerai švilpė, bet ten vaikinas vienas tai davė bairių. Nenoriu ten sąsajų žiūrinėti dabar čia, bet nu, negražių dalykų buvo tiesiog, ypatingai pirmam kelnytėm ir visam kitam. Mums kiekvienas toks šilpukas tokiam mažai mašinai, dar jeigu dar pagalysi ratą, tai įsivaizduokit, kas mums gaunas. Mesgi nežaidžiam su Karaliaus Mindaugo, su Nafta AK servizu, kur žaidėm. Kur galbūt teisėjo kokia viena kita klaida, tai nedaug nulėmė. Čia su Rytu išvykoje žaidžiam. Po 100 pipkių. Susikaupkim, vyrai. Taip aš pasikaršiau, sutinku. Komanda, bet kaip ten sako treneris, jeigu nėra išvytas iš aikštelės ir nėra atleistas vidury sezono, tai ne treneris. Tai vat vieną dalyką jau padariau per savo jauno trenerio greitą karjerą. Bet nuo antro dalyko nenorėčiau, bet, nu sako, taip patyrė treneriai čia. Rimas Kurtinaitis berods jūsų buvęs tą tokią mintį sakė. Tai aišku, nelabai gerai, kad palikau, bet komanda jau buvo užsikūrus. Važiavo ten, aš dėl net nebėjau. Gal kažkiek būčiau padėjęs, aišku, kažkur ten momentui mačiau, pro kampą žiūrėjau ten. Teisėjai rodė, kad gal, bet nu kur, ten tarp merginų šokėjų į ryto stovėjau, tai pasislėpiau, tai nesimačiau gal matyti. Gerai, tai va, tai vienai per kitaip. Aš džiaugiuosi, kad mes davėm kovą, kad mes kovojam, namuose dabar turime rungtynės. Manau, ateis pilna arena, turėsim didžiulį palaikymą, energijos turėsim tikrai ne ką mažiau kaip šiandien. Ir bus įdomu, laimės tie, kas bus vertesnė. Prasim, į minus 2 taškai, ar jie kompensuoja tą namų aikštės skirtumą? Ar jie labiau pergalę? Žinot, su Rytu, jūs pasižiūrėkite bendrąją prasme su Rytu, kas yra Rytą įveikia. Tai Žalgiris, nu, Lietkabelis, kaip nekeista, visat pagauna ant to tokio, tai jie ten grįžę iš to, kaip sakant, iš kelionės tą pačią dieną nugalėjo, aš kiek pamenu, tai jie ten su Satonu problemų turėjo irgi nuėmė juos, tai Rytas praktiškai, aš jeigu taip galvoju, tai nuo Žalgirio gavę ir daugiau nelabai nuo ko iš tų mažesnių komandų, tai mum, bet tas laimėjimas yra, jau yra žaidimas lygus su jais, aš kaip sakau. Mes tą šiandien įrodinėjom, kad mes petys į petį kovėmėms, gerus dalykus padarėm. Manau, dar galima dar pridėti prie savo žaidimo. Galim dar pridėti. Gynyboj. Nes šiandien truputėlį per daug praleidom. 87, ne. Su Rytu negali galvoti. Taip, jie visi geri žaidėjai, gerai pataikantys, bet galėjom dar geriau. Treneriu, ar kai nėra Satono, kai šiek tiek sumažėja, jeigu esu Vilniaus komandoje, kiek yra svarbu laimėti tą kovą, dėl atšokusių kamuoliuką šiandien pavyko padaryti ir įtvirtinti tą kovą per pusę? Mes tą akcentavom. Viskas svarbu. Visada svarbu laimėti kovą dėl kamuolių, ar tai ten būtų Satonas, ar jo būtų, ar nebūtų, ar tu turėtum tą pranašumą, ar neturėtum. Visada reikia, čia vienas iš pagrindinių, sakykim,
komponentų krepšinėje, tai yra atkovoti kamuolį. Jeigu tu juos pralaimi, tai yra labai sudėtinga būti žaidime, ritme. Tai taip, tai labai buvo svarbus faktorius būti rungtynėse. Aš kai žinau, 306-203 mes net taip stipriai laimėjom kovą dėl kamuolių. Nu, ta prasme, ten gal... Tai smagu matyti. Vyrai buvo tikrai nusiteikę, užsivedę, koncentracija puiki. Padarėm klaidų, aišku, gynybą. Tikrai, dar sakau, kur tikrai galima jas taisyti, ištaisyti ir kur mums gali pridėti žaidimui tokio dar impulso. 5 ryto 3:00 per 4 kėlinį, ar čia irgi bus vienas iš tų dalykų, ties kuris reiks dirbti prieš atsakomąsias rungtynes? Tai viskas aišku, rytas labai turi stiprius metikus. Perimetrą mes tą akcentavom, žinom, bet, na, sakau, padarėm klaidų. Jau gale ten mačiau ir pavargo, ir tas pats, ir mūsų Gebenas Martinas, gal jam reikėjo duoti atsisėsti, bet nu, kada treneris išeina, aš neturiu priekaištų jokių vidui, tai galbūt kartais ir manęs trūko, natūralu, kad trūko, kad aš, kaip sako, truputėlį palikau komandą tuo sunkiu momentu, tai aš tą prisimu atsakomybę, esu dalis komandos, bet sakau, jaunas, mokinuosi, įdomi patirtis. Bet tai antrą kartą jis jau išvaro? Nu, teisingai. Ten sekundėje likus, kada nieko nelėmė, tai sakykime, toj vietoje aš galbūt jau leidau savo, o čia aš tikrai buvau piktas, nes ten buvo nu, negerų dalykų, negražių dalykų tiesiog, man nepatinka, tu žaidi, mane juokina tos situacijos, kada ateina, pavyzdžiui, Vidas Ginevičius atėjo iš Žalgirio. Sakau, nu kaip dabar jautiesi, kai Žalgirį žaidi, tai visada tą Žalgirį dar plius palaiko, arba kokį rytą, tuos stipresnius vis dar tenai juos kažkas palaiko. Kai tu mažas ir šiaip esi, nei tu pinigų neturi, sakau, su tą nedidelę mašiną ant 10 važiuojančią varai prieš kur ant 100 varų ir tu nori juos nugalėti. Ir dar ten kokie kolai dar pareina, vienas, kitas, dar klaidelė, oi, sorry. Nu tai va tie va dalykai, nu sudėtinga tada kovoti kažką, sudėtinga intriga kažkokia, juk visiems įdomu intriga. Krepšinėje, bet kur futbole, bet kuriam sporte. Argi įdomu čia dabar, kad šiandien būtų Juventus minus 30. Šiaip, kas privalėjo būti. Ką mes turėjom išsimti? Juventus turėjo šiandien kokių minus 25, tai be variantų pasimti. Argi būtų kam įdomu? Turbūt ne, nu tai manau, kad šou dalies yra ir teisėjai to pačio. O jie kartais, tie jauni teisėjai, jie bijo, tiesiog jau autoritetų bijo. Oi čia nai, oi čia Rytas, oi čia Žalgiris, oi čia Neptūnas ar Lietkabilis, o čia tie mažesni. Tai mane tas truputį keista, mes vienam katile, vienu lėktuvu skrendam visi. Aš neturiu prieš nei vieną asmeniškai teisėją, tikrai, bet nu, po velnių, kartais darbelį reikia padaryti irgi teisingai. Labas vakaras. Nemanau, kad galime žaisti su Juventusu. Taip gynyboje išeidami minkštai ir čia nėra kalba apie nuovargį ar apie kažką. Ketvirtam ketvirtyje matėme ir agresiją, matėme ir tą didesnę agresiją ant kamuolio ir to, ko reikėjo iš pradžių. Taip kad čia yra didžiausia dabar mums bėda gynyboje, kad darom per daug klaidų, tų tokių apie kurias kalbam, kuriuose dirbam treniruotis ir visiekių negalime eliminuoti. Tai individualią gynybą, aš kalbu apie individualią gynybą ir apie žaidėjus, kaip prieš kurį žaidėją, kaip žaidžiam ir taip toliau vis tiek leidžiam žaisti tam stipriom pusėm ir čia yra blogiausia. Šitose rungtynėse tą matė tos. Negali būti toks irgi, tas mūsų kaip viso sezono metu vis atsiranda tos rungtynės tie kalneliai. Atrodo 11 taškų persvara, viskas gerai, priešininkų dvi atakos, per dvi atakas jie pelno 6 taškus iš karto. Tai čia yra ta žaidimo kontrolė, kuri šlubuoja pas mus. Priedo to. Treneriai varžovai įtikinamai, nelaimėjo kovo dėl atšodusių kamuolių. Ar tai jūsų auklinio agresijos toka, ar atsivėrusi tas proga, kai nebeliko Setono komandoje ir jojo? Aš manau, vis tiek... Kai trūksta žaidėjų, žinoma, atsiveria tas spraga, nes Eimantas žaidė 36 minutės, jį yra žaisti 36 minutės, aukščiausių intensyvumų yra neįmanoma. Žinoma, taip, bet čia yra komandos, tai ir akcentavome prieš rungtynės, kad vienas iš pagrindinių užduočių yra tai laimėti lentą. Nes
žiūrint statistiškai, jie ir prieš Žalgirį, ir prieš Neptūną, kurias rungtynės laimėjo namuose, jie dominavo ant lentos ir pelnė daug tų antro šansų taškų. Taip kad čia darbas, tai yra sunkus darbas. Pirmiausia, individualus, po to komandinis eina. Treneris, suprantu, kad sezono metas nėra palankus daryti žaidėjų rinkoje, bet ar dairotės ketvirto numerio? Taip, dairomės. Ar pakomentuotumėte tą epizodą, buvo pražanga ar ne, po kurio Urbanas buvo išvytas iš aikštės? Nemačiau, atvarai pasakysiu, užstojo man žaidėjas, taip kad, nu, ne, tikrai nemačiau. Tu taškai pergalė namuose, čia tas skirtumas taškų, kaip galvojat, ar jis kompensuoja tą namų aikštės faktorių? Aš manau, taip žaisdami, kaip žaidėmės, galėjom ir pralaimėti tas rungtynės. Taip, kad čia nei pergalė čia, nei dviem, nei penkiais taškais, ar pralaimėjimas dviem, ar penkiais taškais nieko nelemtų. Tai yra, Utenoje yra 40 minučių rungtynės. Taip, kad nu, viskas bus iš naujo. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.